Labas vakaras, mėly krepšinio gerbėjai, mes pradedame tiesioginę transliaciją, kurią pristato Citadelė jūsų ekranuose. Pasvalio. Vaitkus. Suklaidina Martinį Laksą, pats iki galo ir Duigno Vaitkus. Valeiko stepautas, surastas kampe Kovaliovas, leidosi Šeškus padėti po krepšių Kovaliovas tiksliai. Atakuoja krepšį iš kampo. Bičkauskis, puiki proga, visiškai laisvas dovis. Bičkauskis, 3 taškai, pirmuoju linybėse. Valeika rodo, kad ir jis gali skaityti žaidimą panašiai kaip Šeškus Artūrui Valeikai, meistriškas perdavimas. Jau pradžia Gornai Huskyčiai, bet manau, už poros minučių turėtų jau grįžti ant parkėto pagrindinis. Jau labai išvysime jau greitų metų ir Kori Alenas, Zigmontovičiaus reidas. Alenas iš tolimos distancijos, 3 taškai. Šeškus žaidžia prieš Kovaliovą ir užtikrintai tą daro iš tolinė taikliai ir čia galbūt nereikėtų skubėti dabar pieno žvaigždėms, bet greitoje atakoje taškų pelnyti iš pradžių nepavyksta, bet po to ar Huskyčiui 4-3 Pasvaliečiai ir Martino Pacevičiaus 2 taškai iš pokrepšio. Bičkauskis vėl jo rankose kamuolys, čia visiškai laisvas Dovis Bičkauskis, 3 taškai. Dabar jau Vaitkus bandymas, 3 taškai. Po dviejų netikslių bandymų. Gerai skaito situacija Šulskis, gerai kerta palei galinę liniją. Kartu stebi šias rungtynes. Tėjo pagalba Vėras, kamulio perimti nepavyksta, lieka su juo Jonava. Bičkauskis nugara baudžia Dastiną Vėrą, 2 taškai. Vėra daugiau, matėm šį vakarą ir vėl panašiai perima kamuolį Dovis Bičkauskis, kuomet to kėlinio pusė turėjo Jonavos komandą. Bičkauskis paliktas visiškai laisvas, dar kartą baudžia varžovus iš tolimos distancijos. Vaitkus, šį kartą perdavimas ir šį kartą 2 Pacevičiaus taškai prieš tai. Garetas įmeta kamuolį Huskyčiui, šis klaidinamaisiais judesiais. Na, nesusikūrė geros progos Huskyčius, bet atlikti metimą, jis netaiklus ir tai yra viskas. Geresnis ketvirtasis mačo kėlinys leidžia Jonavai išsivežti pergalę iš Pasvalio.